O dabar išpildom tris karaliaus norus. Prenumeruojam, sekam ir spaudžiam patinka. Klausimas pradžioje. Ar esate, kad nors galvoja iš viso, iš kur ateina jūsų vertybės, politinės pažiūros ar panašiai? Jūs, pavyzdžiui, pasisakot, nežinau, už aborto teisę, už kažkokią kitą teisę, tada prieš kažką pasisakot, prieš kažkokią politinę santvarką ar panašiai. Ar jūs galvojat, iš kur tas ateina? Kiti suformuoja. Matai, tai nebūtų teisybė. Nes yra, kiti formuoja absurdiškai daug nuomonių visokių apie viską. Bet tu kažkaip išsirenki, kurių būtent klausyti, kurių ne galbūt. Tai reiškia, kažkoks yra procesas, kaip tu atsirenki tada ir vėlgi pagal savo vertybės, pagal savo tikėjimą, pagal kažką. Vat iš kur? Tai einu pas karalių streamą ir kopijuoju jo pozicijas blindui. Gerai. Prieš tai, kas nepatinka praškai. Okei. Okay. Tas, kas patinka ir kas nepatinka. Kas tą suformuoja tada? Kaip nusprendi, kas tau patinka, kas nepatinka? Iš kur tas atsiranda? Kažkui dalis yra kitų nuomonė, dar kita dalis gali būti tai, kas nukia tavo gyvenimas. Jo, čia mūsų formuoja aplinkos veiksniai visokie, ten šeima, tas augimas, true. Iš interakcijų su įvairiais žmonėm, o tik labiau tais, kurie atrodo teisingesni, tavo, pavyzdžiui, senelis buvo ištremtas, niekada ne vieno blogo žodžio nepasakė apie rusus, bet kadangi jie ištremė, aš negaliu jų mėgti. Kai čia būtų tas patirtis mūsų. Aš be apie visą tą galvojau ir tada prieinam jo prie patirčių. Ir yra viena problema. Ta pati patirtį žmonės patyrė, skirtingai reaguoja ir skirtingus dalykus palaiko. Vienas, vat, ištremtas nekes rusų su visa širdim, kitas sakys, kad patys rusai gal nekalti čia santvarka, tipo, ar valstybė kalta, yra skirtingų ir tai reiškia yra kažkas kitkas, kas nulėmė, kokias mes nuomonės ar pozicijas susiformuosim. Turės kažkas atsitikti, bet tada kaip mes, suformuosim tas pažiūrės ir panašiai, vis tiek kažkas reiškia dar papildomai yra mūsyse. Arba plamai neturim savo nuomonės ir tik mėginam prisakyti prie to, kas yra plus principai. Palar. Arba plamai neturime savo nuomonės ir tik mėginam pristaikyti prie to, kas yra plius principai. Okei. Okay. Bet mes visi prie to, kas yra, tada bandom pristaikyti ir gyventam, bet turim drastiškai skirtingus požiūrius tada. Ir kai kurių mūsų aplinkybės, kaip mes užaugom skirtingos, kai kurių ne. Bet reaguojam drastiškai skirtingai vis tiek. Tai mano tas pointas vis tiek yra, kad mes kažkaip, nežinau kodėl, susiformuojam va tos, gal kaip tu sakai, tos principus, pagal kuriuos mes paskui vertinam viską. Ir aš kai mašiau, kaip rašyti tą poziciją savo, tą šitą puslapį, aš žinau savo pozicijos, pavyzdžiui, apie lytį, apie narkotikus, bet aš norėjau parašyti, iš kur ateina ta tavo pasaulėžiūra iš tikro. Nes jeigu tu to neturi, tu kaip ir nesuvoki pagrindo, iš kur ateina. Pavyzdžiui, tu sakysi, gerai, vieną gal poziciją žiūrėsi iš vienos pusės, kitą iš kitos, bet tai nėra tokios konsistencijos, tokio vientisumo. O man labai svarbu gal buvo suprasti tuos dalykus, kad būtų vientisumas mano pasaulyje, tipo, arba kaip aš matau pasaulyje. Patys suprantam, kad hoj nebit iš principo liekam prie esamos nuomonės. Čia bullshit. Čia man yra nuodas toks mąstymas. Daug kas taip mąsta, bet man yra nuodas. Žodžiu, anyway, gerai, tai jo, yra pozicijos čia parašyta, viskas, bet vat, kodėl aš taip galvoju, paskaitysiu viską, čia aišku. Tai aš tada vat galvoju, kaip žmogus,
atsirenka tada galų gale, kuom tikėt, kuom ne. Vieni tiki mokslu, kiti netiki mokslu, vieni tiki institucijom, kiti netiki institucijom, nepasitikė tai rajom. Labai irgi skirtingai, nu, skirtingai žiūri ir tuos dalykus. Bet kažkaip žmonės atsirenka, kuom tikėt, kuom ne. Kai kurie žmonės tai grinai tiesiog pasakė, patikėjau, nemašiau ne akimirkos, netikrinau, whatever. Šitiem žmonės neįdomu iš karto, tiesiog aš juos atmetu, čia nekalbu net apie tokius, kurie action nemasto, nes čia tu action nemastai. Bet jeigu tu pradedi mąstyti, kas tau iš tikro yra svarbu. Nes, pavyzdžiui, vienam pavyzdį tu galbūt palaikys vieną poziciją, gal kitoje situacijoje biški kitą. Ir iš pažiūrės galėsiu sakyti, nu gerai, bet kaip tu tas pozicijas abi gali palaikyti, ar čia nėra hipokritiška. Realiai, jeigu tu turi bazinius kažkokius įsitikinimus, iš kurių tada eina... Nu, ir tada pagal tos bazinius įsitikinimus, gal tai ir nebus, kaip čia, dieviškai to žodis, prieštaringa kontradikcijos, gal ir nebus, bet žodžiu, reikia gilintis, kad tos bazinius dalykus, actually, sužinot, kas tau kaip žmogui yra svarbu. Ir po gan didelio mąstymo, realiai, ir ilgo laiko, aš kaip ir pamėginau į žodžius įdėti ir prie ko aš priejau, kad man yra svarbus du dalykai. Ir galim pradėti skaityti pozicijos. Aš iš tiesų nežinau savo tikslų, tikslių politinių pažiūrų, nežinau, kaip reikia gyventi ir kiek tik gausis nedalinsiu patarimų jums. Tačiau visada turėjau keletą taisyklių, kabutėse, kurių stengiausi laikytis ir siekti. Jos formuoja mano politinės pažiūras, nuomonės įvairiais klausimais, tad visų pirma parašysiu kelias bazinės savo vertybės, o vėliau įvairias pozicijas, kurias jos padėjo suformuoti. Iš esmės, tai aišku, nebūna džiaug klausimų gerai. Manęs kaip paklausė kažko, man labai sunku atskirti, kur jie jokauja, kur ne, aš tiesiog atsakau į klausimą dažniausiai. Tai anyway. Tai ir aš čia pamėginau užrašyti, kaip man atrodo, ir gal aš kažką praleidžiu, gal yra kažkokia trečia, apie kurios nežinau, bet viską, ką aš einant per gyvenimą, nu ir mastant apie visokias politinės temas, apie kaip reikia gyventi, bet taisyklės, viską, ką aš tipo mėgstu, ką aš noriu daryti, visą laiką sueina į du šitos dalykus, vienaip ar kitaip, arba labai susijusiai. Ir gal dar kažkada bus trečia apšvietimo, bet dabar yra man šitos dvi, tai aš jas abi dvi baidavau ir išsitaturavęs esu. Nes jos visą laiką, aš nežinau, ar parodžiau, neparodžiau. Nesimato, nichuja, gerai, žodžiu, nesvarbu, ant šitų vietų rankų turiu tipo patatūruoti. Abiejų šitų dalykų, nes man visą laiką buvo kažkodėl neįtikėtinai svarbu ir aš visą laiką matomai į tas du dalykus ir suvedžiau. Tai vincitom nevertas, teisybė virš visko iš esmės, lotiniška frazė. Teisybė nugali viską. Niekada nebuvau iš tų žmonių, kurie galėtų susitaikyti su melu. Tai vienas iš mano kertinių įsitikinimų, viena iš pagrindinių vertybių, kurių niekad negalėčiau pakeisti, net jei norėčiau. Visi hipotetiniai klausimai, kurie susiję, ar geriau žinoti dalyką, kuris labai įskaudins, ar Neo tabletas pasirinkimas filme Matrica, man visada buvo vienareikšmiškas, aš noriu žinoti teisybę. Ir šitas eina į viską. Prieš 20 metų gal kalbėję su draugais nesam, ten tais neišvengiamais klausimais, arba ten su draugais, ar kažkur, ten pavyzdžiui, kaip ten, jeigu įskaudintum, tarkim, jeigu užduotum antrą pusę, ar geriau jai pasakyti, ar ne. Tipo, jeigu tai buvo tik vieną kartą, ir realiai potencialiai sugadintų visus santykius į ateitį ir panašiai. Ar pasakyti, ar nutilėti. Nes čia turbūt yra geriausias išbandymas tavo va, šitos va, moralinės pozicijos. Ar tau geriau žinot tą žiauriai skaudžią teisybę, ar ne? Tokiu atveju, kuris sugriautų tavo gyvenimą realiai. Tu ir draugę ten prarastum ir niekad nepapasitikėtum. Ar tu vis tiek norėtum žinoti ir geriau rinktumės, kad tau pameluotų. Ir aš niekada negalėčiau susitaikyti su tuo nežinojimu, tipo. Tu, aišku, tuo metu nežinai, kad nežinai, bet, nu, išlystų galų galę ar panašiai, bet aš visą laiką noriu geriau žinoti. Ir viskame kame. Todėl turbūt man yra svarbus suvokimas labiau racionalus dalykų, kaip veikia iš tikro, o ne kaip kažkas gal norėtų, kad veiktų, arba ten nuomonę pasakė ir tu patikėjai, nes jinai tau tinka.
Todėl gal prie kai kurių pozicijų aš labai neprisirišu tipo emocionaliai, nes man nesvarbu, aš žinau tą poziciją, taip yra, nu, aš negaliu tipo kontroliuoti, kas yra, nu kaip realybė yra. Todėl man svarbu atskirti faktas nuo nuomonės, objektyvi realybė nuo ten subjektyvios realybės ir panašiai. Todėl mokslas ir mokslinis procesas yra vienintelis įrankis, nu, kuriuo aš galėsiu tipo kažkiek bent, nu, remtis. Ir tada antras dalykas, neutralumas, nežinau kaip tą parašytas. Turbūt viena sudėtingiausių taisyklių, kurią tik galėjau sugalvoti, bet manau ji neišvengiama. Gyvenimas yra balansavimo aktas. Šiek tiek per toli bet kurią pusę krenti bedugnę. Parašiau bet kurią pusę neatsitiktinai, nes žmonės apie tai galvoja, kai žmonės apie tai galvoja, jie pateisina, kad jų pusė teisinga. Ir tai praktikoje labai dažnai veda tiesiai į prarają. Kraštutinumas tiek politikoje, tiek gyvenime atrodo sukelia labai daug problemų. Didžiausia problema neutralumo praradime vis sunkiau atrandama teisybė. Čia realiai labai antras dalykas man susijęs su pirmu realiai, nes ir čia observacija ar taisyklė, nežinau, tiesiog taip aš žiūriu. Politika turbūt lengviausia paimti kaip pavyzdį, bet galima ir santykius paimti, viską galima paimti kaip pavyzdį. Viskas su saiku, įskaitant ir saiką. Išlaikyti tą vidurį. Ir čia yra be galo sunku žmonėm išlaikyti. Neturi pinigų visai, chujova. Turi per daug, chujova. Tipo, nu ir atsiranda papildomų ten problemų ir panašiai. Tipo, atrodo, bet kur nueini biški per toli jau. Tipo, yra kažkokia zona, kur tipo gali svyruoti ir viskas gerai, bet tada peržengi tą ir prasideda labai daug problemų. Santykiuose, jeigu vienas žmogus, pavyzdžiui, visą laiką nurodinės ir niekad nepriims nurodymų, tipo, tai jis patampa tironu net nepajausdamas. Kitoj pusėje, jeigu tu visą laiką nusileisi, niekad nebus konflikto, niekad nesakysi, jeigu nesutinki su kažkom. Vėl konfliktas, nes tu negausi, ko nori ir ko tau reikia. Politikoje left right pusė. Kol yra centras ir plius minus prie to centro, viskas atrodo normaliai. Racionalios pozicijos, viskas tipo atrodo gerai. Tada nueini į tolimą pusę, dešinės, tolimą kairės ir pamatai tokių išprotėjimų absurdų, kad net nesupranti, ar čia realus gyvenimas. Ir kokį tik pavyzdį be galima sugalvoti, apie kokią temą be galim kalbėti, apie kokį klausimą be paklaustumėt. Aš mąstau ir realiai šitie du dalykai visą laiką yra backgroundė, tie tokie baziniai, kurie formuoja, kaip aš žiūrėsiu tą dalyką, apie kurį galbūt net niekad nemąsčiau ir negirdėjau net. Bet jeigu apie juos ir domėjausi, ir žiūrėjau podcastus, ir diskusijas, ir debatus, visą laiką atsiremsiu šitą. An kiek tai yra fringe dalykas iš šono ir an kiek yra teisybės tame dalyke. Nes realiai jo, tai yra svarbu. Gerai. Tai aš taip išskyriau du pagrindinius dalykus. Ir tada iš tų dalykų, kaip ateina tos vat, mano pozicijos. Neduok durnių kelią. Mano turbūt vienas mėgstamiausių ir daugiausiai mane, kaip čia, challenge'ina žmonės su tuo. Nu, ne tik, kad challenge'ina, pasako, kuo tu, tipo, taip darai, bet aprašymas toks. Daug kartų gyvenime girdėjau pareiškimą, duok durnių kelią. Klausdama manęs, kodėl aš gaištu laiką ginčydamasi su durniais. Taigi nepakeisiu jų nuomonės. Švaistau savo laiką ir taip toliau. Aš turiu kitokį požiūrį. Jei duosi durniui kelią, po poros metų keliais vaikščios tik durniai. Jei matau, kad kažkas meluoja, dalina žalingus patarimus ar elgiasi nepriimtinai, aš linkęs neduoti kelio. Šita taisyklė atkeliauja tiesiai iš abiejų mano kertinių įsitikinimų. Įsivaizduokime akimirkai pasaulį ir visą jame esančią informaciją tarsi svarstyklės. Vienoje pusėje teisybė, kitoje melas. Jei norime išlaikyti balansą, turime sukurti atsvarą melui. Ir aš tau užrašiau žodžius, bet aš to vadovavausi realiai visą laiką, kol streaminu ir visą laiką. Todėl aš niekad. Kur praleidau? Aha. Todėl aš. Aigės klaidas pataisysiu vėliau, užsirašysiu tiesiog, nes dabar noriu, kad būtų vientisas biškai labiau video. Pakeisiu. Kertiniu pataisysiu. Aha. Tai. Kaip čia. Jo, tai ta taisyklė tokia. Grinai, va tą sakydavau ir man bus laikas būtų keista, kaip jūs nesuprantat, kad aš neketinu pakeisti nuomonės to žmogaus, kurio ginčijos. Nu, tipo, tu mėgini, bet tu, tai nėra tavo tikslas. Tikslas yra, kad būtų atsvara.
kad jeigu kažkas sako, kad streaminti ten 9-6 valandas be miego yra zaibys, gera idėja, tikrai niekam nekenkia ir zaibys tiesiog. Jeigu niekas nepasakys priešingai, žmogus, kuris gal neapsisprendęs ar kažką, jis matys tik tai, kad yra zaibys ir gerai. Jeigu bus atsakas, tu jam sukelsi daut kažkokį, kad o kaip yra iš tikro gal išsiaiškinti, gal netikėti tiesiog vienintelį dalykų, kuris yra. Jeigu internete būtų tik informacija, kad žemė yra plokščia, visi tikėtų, kad žemė yra plokščia, net nebūtų klausimo, bet tada atsirastų biškį atsvara, artėtumėm prie to centro ir kiltų klausimas, ir iš to kyla teisybė. Todėl aš ir parašiau, kad jeigu nėra balanso, vis sunkiau atrasti teisybę. Tai, man atrodo, yra ypatingai svarbu neprarasti šito balanso ir vis tenktis, kad jį darytum pats, jeigu jo nėra galų gale. Ir kai yra va, tas nuomonių toks va, balansas, tu tada actually gali rasti, kas neteisus, kas teisus, nes dažniausiai bus kažkuris teisus, kažkuris neteisus. Bet jeigu net nebus bandymo to, nu, tai yra tik viena bus ta pozicija, tu niekad netras teisybės, nes tu net nesustimastysi, kad gali būti kitaip. Tai žodžiu, jo, tas nedaug durinio kelio man niekad buvo tas nelogiškas, tipo, žmonės, kurie tiesiog duoda durinio kelio, tipo, negaišia savo laiko, bet tavo laikas nėra tiek vertingas. Ir jeigu tu nenori skirt laiko, tu tada tau niekad nerūpės iš tikro žinot dalykus. Ir tai yra, man netinka, aš noriu žinot iš tikro teisybę, kaip yra dalykai. Jeigu tiesiog, ai čia durnius, aš nesiginčiu, tu net negali žinoti, ar tu esi teisus. Nes tu niekad gyvenime neturėjai jokio ginčio su niekuom. Nes jeigu tu, iš karto ta, kuris nepritarė ar kažką, nurašai durnium, kas yra normalu, bet tada niekad su jais nesiginčiasi, niekam nemėginsi savo pozicijos apginti, tu niekad nežinosi net, ar tu teisus. Nes tik per konfliktą tu gali rasti tą actually teisybę kažkokiu būdu, tipo diskusija, ginčas, pokalbis, whatever. Bet tas konfliktas, kad netuklysti. Bet tie žmonės, kurie nedaro to netuklysti, nes jų pateisinimas yra nenoriu gaišt laiko, duot durnių kelią, taip toliau, tu niekad ir nežinos teisybės. Reiškia, tau tai nėra svarbu. Man tai yra svarbu. Ir vat šitie du suformuoja realiai šitą ir mano visą gyvenimą, kaip aš elgiuosi ir ką aš darau. Kaip man sunku būna praeiti pro kokius ten tupus komentarus galų gale, ar ten tupa nuomonė žmogaus ir panašiai. Gerai, ir tada sekantis konfliktas. Paskaičius ankstesnę poziciją, manau nuoseklu, kad konfliktas mano akimis nėra išvengiamas. Manau tiek santykiuose, tiek bet kurioje gyvenimo dalyje konfliktas yra būtinas. Tik konflikto dėka mes galime mėginti atrasti teisybę. Tačiau atsargiai, jei prarasim balansą, konfliktas labai lengvai gali peraugti į karą. Vėl tas pats labas arėjom. Realiai aš tik apie tą pašninkėjau, čia labai susiję dalykai yra. Bet aiškiai matos, kad čia yra pozicija, bet tada jos remiasi į tuos du kertinius dalykus. Ir jos gimsta iš tų dviejų dalykų. Jei tau yra tie du dalykai svarbus, tai yra, jeigu yra svarbus šitas, man atrodo neišvengiamai, tau vienokio ir kitokio forma bus susiformuos ir šitas, ir tada, jeigu tie du dalykai susiformuos ir šitos pozicijos. Nes kitaip aš nematau, kaip įmanoma, kaip gali būti. Tai jo, bet visur tas balansas. Ir jeigu tu tiesiog kovosi visą laiką su visais dėl visko, tu jau prarandi tą balansą ir tu tiesiog tampi išprotėjęs. Kas vyksta? Skaitau dabar savo svetainę. By the way, noriu balsų paskaityti ir gal praplėsti šiek tiek, bet noriu paskui YouTube įdėti, kad žmonės turėtų prie ko prisipisti, jeigu norėtų. Bet jo, gerai. Neišvengiami tada kyla tolimesni dalykai. Tai tik mano nuomonė. Dažnai vartojama frazė, tai tik mano nuomonė. Yra vienas geriausių rodiklių, ar žmogus idiotas ar ne. Jei tu negali apginti savo nuomonės argumentais, faktais, ar bent mėginti paaiškinti savo poziciją, tavo nuomonė yra bevertė ir niekas neturėtų jos klausyti. Aš šitam visiškai pritariu. Ir man atrodo, jeigu tu girdi žmogų dažnai sakant, čia mano nuomonė. Tu 95 kokių procentų tikslumų gali identifikuoti, kad čia yra idiotas. Nes žmogui, kuris supranta, kad visų žmonių nuomonės yra, ir kas yra nuomonė, jam nereikia sakyti kiekvieną sekundę, kad tai yra mano nuomonė. Mėgina, bet neišeina žmogui. Idiotas depends, bet greičiausiai ne, bet kaip bebūtų, ten bus jau daugiau faktorių, bet jeigu žmogus dažnai sako, vis pabrėžia, kad čia tik mano nuomonė, taigi čia tik mano nuomonė, čia tavo nuomonė,
Fucking idiotas. Okay, sorry. Sorry, savo barygai parašiau. Ok, nesvarbu. Tai jo, tai tas tik mano nuomonė mane visą laiką triggerino, nes tai nieko, blėt, nereiškia. Jeigu mes kalbame apie kažkokį dalyką ir mes pasakom savo pozicijas, mes aišku tik pasakėm savo nuomonę, nebent tu pats tavai mokslininką kažkokį. Tai, tai, yeah. Šiais laikais reikia sakyti, nesu antivakseris, bet, nepulkurusios, bet, nesu prieš LGBT, bet. Čia yra biškai kitas dalykas ir apie tai galima prasiplės, bet aš apie tai nerašiau. Čia yra tas, blėt, kaip ta žodis angliškas. Blėt, aš net apie tai šnekėjau vienam pokalbį tam off-stream, kur paskui YouTube įdėjau, kur ten aš staugiu ant žmogaus. Kur apie bet ką kalbant, tu turi disclaimerį, va, tu turi išspausdinti 17 puslapių disclaimerį, kad, gerai, aš nesu rasistas, aš nesu toks, mano pozicija tokia, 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 kad galėtum apie bet ką šnekėti. Ten geriausias pavyzdys turbūt, kai Destiny šnekėjo apie rape kultūrą ir rape pozicijas. Kad realiai, kiekvieną kartą, kai pasako gerai, arba pedofiliją kalbant, kiekvieną kartą, kai jis nešnekėdavo apie tai, turėdavo tarsi parašyti 17 tūkstančių eilučių, kad gerai, pedofilija yra blogai, vaikų prievartavimas yra blogai, aš su to sutinku, ir kad tada galėtų pasakyti kažkokį sakinį. Nes žmonės ant tiek incapable engaginti su viena esminių dalykų. Ir aš tą pastebėjau viskame kame. Su draugais kalbant, ginčiantis, nesugeba žmonės laikytis temos prie vienos. Ir dažniausiai man problemų sukelia, kad aš prisikabinu prie labai specifinio dalyko. Žmogus gali pasakyti nuomonę sakiniu kokiu ar dviem sakiniais, ir aš sutinku su to, bet vienas dalykas jame parašytas yra klaidingas, arba biškai reiktų jį pakeisti arba pakoreguoti, ir aš jam pasakau, kad su šito nesutinku. Žmogus tada priema, kad aš su visų teiginiu nesutinku. Arba, kad, arba dar geriau, mano pozicija, kad yra priešinga, vien dėl to aš ginčijos. Ne dėl, nu, tipo, jie galvoja, kad, kadangi, nu, nepritarė mano pozicijai, ne kažkokiam vienam dalykui, nu, specifiniam, o mano pozicijai, reiškia, jo pozicija yra priešinga. Ir viskas. Ir jau kalba jau su tokiais žmonėm išnyksta, nes jie net nesupranta ir nesugeba išlaikyti dėmesio apie specifinį dalyką, kurį aš neku. Ir čia turbūt yra mano autizmo pasiekmė kažkokia, nežinau, kad aš labai galiu apie vieną labai specifinį dalyką 2 valandas aiškintis iš vieno sakinio dėl vieno žodžio, nes žodžiai yra svarbu, koks naudojam. Ir jeigu kiekvieną kartą bet kokią temą šnekant, tu turi pasakyti gerai, prievartavimai yra blogai, moterų žudyti nereikia, moterų mušti nereikia, moterų prievartauti nereikia, taip reikia ir vyrus edukuoti, reikia ir moterim mokyti, kad ką juos gali pakeisti. Kol tu galėsi pasakyti kažką apie rape, tipo, ką nori pasakyti, bendravimas jau strigęs. Ir dar blogiau, jeigu žmonėm reikia tų disclaimerių. Jeigu jie nesugeba suvokti, kad šitas žmogus galbūt laikosi normalių nuomonių. Jis nėra gal išprotėjęs psichopatas, kuris pjausto moteris. Tipo, ir tiesiog kalbėti tik apie tą, ką jis kalba, nepadarant prielaidos, kadangi jis taip kalba, jis turi būti pedofilas, vaikų žudikas, ten dar kažkas. Nu, tipo, I fucking hate that shit. Tai jo, tas disclaimer iš Atlanto, tai lūtė. O blagai neturėti savo nuomonės apie kažką? Ne, kodėl taip sakai? Aišku, ne. Ok, toliau religija. Iš tų pozicijų, mano pasaulyje praktiškai, religija / tikėjimas gal. Mano pasaulyje praktiškai neįmanoma egzistuoti žodžiu tikiu. Aš žinau arba nežinau. Mokslas ir mokslinis procesas yra svarbiausi įrankiai, kuriais mes artėjame prie žinojimo. Viskas kitkas man tiesiog netinka. Pati religija gal turėjo svarbą ar idėją kažkada istorijoje, tačiau dabar, manau, visiškai neturėtų egzistuoti ir dar svarbiau, neturėtų daryti įtakos įstatymų leidime ir politikoje. Jo, nežinau, čia man atrodo, maždaug apiforminu. Tas tikiu žodis, aš tikiu, kad kartais jį panaudočiau ir kad mano kai kurios pozicijos, nu, galėtų atsiremti maždaug tikėjimą visai, bet jis bus bent jau kažkiek paremtas
žinojimu pačiu. Bet tipo jo, tas tikiu ir kaip manęs paklausė, šiandien man atrodo klausė, ar tiki, iškart žinai, kad klausimas jau eina ne į tą pusę, į kurią man reiktų eiti. Arba žinai, arba nežinai. Tikėjimas nieko nereiškia. Tipo, tu gali tikėti, ką nori, bet man tiesiog nieka, man nieka to neužteko. Tikėti aš galiu į viškai belenką be jokio pagrindo. Čia nėra teisybė žinojimas. Pavyzdžiui, kai mes skaitom Reuterius, mes tikim informaciją, kurį jie paskelbė. Tai nėra tarsi, nu, tipo, kad tu pats researchą padarai, kaip kad tu pats researchą nepadarai, kad žemė apvali, kaip tu pats researchą nepadarai, kad ten kaip vėžys veikia ir panašiai. Bet tu tiki daktarais, profesionalais. Tai va, toj pusė, va, tikėjimas atsiranda. Bet šitai, galima sakyti, ar čia hipokritiška, tu vis dėlto tiki. Bet va, čia yra dalykas, kad tu pasitiki tais dalykais, kurie actually žino ir tiki. Nes nėra įmanoma tau pačiam viską ištirti. Bet tie žmonės, kurie medicinų ir panašiai tuos dalykus tyrė, jie paskiria tūkstančius metų ir visa ta industrija veikia tuom. Mokslo tas procesas veikia tuom, kad žinotų ir tau tas žinias perteiktų. Ir tada, jo, tu realiai pasitikėsi. Netikėsi, bet pasitikėsi, kai informacija yra teisinga. Tai, jie, taip aš atskirčiau tą, nes, jie, gerai. Ne tik, kad atskirčiau, bet paaiškinčiau. Bet pats toks tikėjimas, kad aš tikiu. O kodėl? Nu, nes tikiu. Čia yra absurdas. Man niekad netinka toks. Pasitikėjimas nuo tikėjimo. Vat aš tuos gal atskirti norėjau. Gerai. Politinės socialinės pozicijos. Čia dabar tos bus trumpesnės. Ir čia beje, jeigu turit kažką, aš pridėsiu, šitą aš plėsiu puslapį tikrai. Ir gal paskui parašysiu daug detaliau postus, nu, blogo, tarkim, postus apie kažkokią poziciją, kur daug giliau eisiu. Nes, pavyzdžiui, apie politinės socialinės pozicijas, kai pradėsiu skaityti, čia labai labai trumpai parašiau esminę poziciją. Jeigu kažkam įdomu ir kažkas norės šnekėti giliau mano pažiūrės tom pozicijom, arba kodėl jos tokios, čia jau ateikite į Discord ir šnekėsim, bet kurią galiu mėginti ginti, kiek tik įmanoma. Tai abortai turėtų būti legalus iki 12-18 savaitės, jokių dirbtinių blokų kaip atkalbinėjimo centrai, moteris turi turėti pilną teisę nuspręsti. Gėjų teisės. Turėtų galėti tuoktis, vaikintis vaikus ir gyventi gyvenimą nevaržomai. Narkotikai. Drausti tik pačius žalingiausius, kitus dekriminalizuoti, legalizuoti ir apmokestinti. Apmokestinti nėra nuosinės. Ne, liktais nėra. Ok, tvarkoju. Lytis, biologinė savoka, atsakymas klausimą, kiek yra lyčių, dvi. Šitą aš, galima turbūt 5 lapus prirašyti apie socialinį lytį, lytį, tų pozicijų, viską, bet realiai šitas, manau, gan apibūdins mano stansą. Jeigu būtų socialinė lytis, tada būtų kitas atsakymas, bet kai sako lytis, anyway. Feminizmas. Pirmosios 3 feminizmo bangos aiškiai ir neginčiamai teigiamas. Ketvirtoji, čia jau kyla daug klausimų. Kol ši banga neturi konkretesnio tikslo, reikia vertinti specifinius judėjimus. Padaugėjo ir naujos kartos feminiščių, kurių tikslas ne kažkokia lygybė, o tiesiog vyrų maišymas su žeme. Bet labai sunku atskirti blogus aktorius nuo gerų, nes judėjime trūksta konkretumo. Čia turbūt yra, nežinau, toks sunkus, kai žmona pasako feminizmas, tu niekai negali žinoti, ką tai reiškia, juokysi. Todėl yra labai sunku atsakyti tą, ką tu manai apie feminizmą, apie ką tu kalbi. Nes to, kai pirmos 3 bangos turi labai konkretų tikslą ir apibrėžimą, dabar nėra vapšė jokio. Kieno paklausė, skirtingai supranta, vis feministai, čia kas antras feministas, tik I don't know. Taip labai reiktų specifinį žiūrėti. Kai kurios yra tos feministas, kur atrodo, jog vyras jiems yra didžiausias priešas, kai kurios feministas, kur viskas labai normaliai ir racionalu, tai tipo, labai reiktų atskirius specifinius judėjimus gilintis. Pats feminizmas, nežinau, ar reiškia kažką to žodis. Klimato kaita tikrai sukurta žmogaus, aš nežinau, ką čia rašyti, ar žemė apvali, taip, tipo, I don't fucking know.
COVID - tikra lyga su tikrom pasiekmėm. Pripažįstu, kad buvo padaryta klaidų tiek iš politikų, tiek iš mokslininkų, skubant tirti ir informuoti publiką apie šį virusą. Tačiau tvarkantis su globalia pandemija, klaidų nebus išvengta. Bendrai paėmus, manau, tvarkėmės ne taip ir blogai. Vienas svarbiausių ir įspūdingiausių pasiekimų - efektyvi vakcina sukurta per rekordiškai trumpą laiką, optimizavus net keletą žingsnių vakcinos kūrimo procese. Manau, šitas gan tiksliai apibūdina mano poziciją. Aš nežinau, iš kur kilo, niekas nežino tiksliai, iš kur kilo. Net nėra taip svarbu galbūt, bet, nu, tai aš tų dalykų ir nerašau, bet tą, ką žinau, tą realiai parašiau ir čia, manau, niekas negali ginčytis. Nu, galit ginčytis, galit mėgint ginčytis, bet niekas negali ginčytis dėl šitų dalykų, kuriuos parašiau, tipo. Hate speech, neapykantos kalba. Čia nesinai rašyti. Panašu, kad esami statymai, nuostatos ir jų vykdymas pakankami. Jei kaip visuomenė norėsime praplėsti neapykantos kalbos apibrėžimus įstatymus, reikės labai atsargiai tai daryti. Šiuo metu pasaulyje ir Lietuvoje siūlyti variantai limituoja žmogaus žodžio laisvę. Ilgai rašiau iš tikrųjų, kol tą parašiau, bet tokia pozicija, manau, tinka, atitinka mano viską. Atšaukimo kultūra / cancel culture. Galima rasti atvejų, kuriuose žmogaus atšaukimas buvo teisingas ir būtinas, ir kuriuose visiškai ne. Panašu, kad šiuo metu atšaukimo kultūra patapo ginklu, kurio šaudoma per daug liberaliai. Atimti žmogaus pragyvenimo šaltinį yra labai stipri bausmė. Ji turėtų būti palikta tik kraštutiniams ir labai rimtiems atvejams. Dėl teiginio, kodėl religija neturėtų dabar to manime egzistuoti, tu manai, galima būtų padiskutuoti. Laisvai? Tada asmeniškumai. Čia aš dėsiu tiesiog visus klausimus, tokius for fun, whatever, kurie tiesiog bus užduoti. Ir čia pasakė Godėcija, kad čia mano meme klausimai. Tam ir yra tas toksai. Nu, tipo, asmeniai mano tokie visiškai nesusiegalas, labai politiniam ar panašiai. Stebiuosi, kad čia nebuvo klausimo papai ir šikna iš tikrųjų. Toks legendinis ir visiems svarbus klausimas ir jo tiesiog nėra. What the fuck? Gerai, mėgstamiausias spalva, aš čia rinkau iš tikrųjų tarp kokių 6, bet violetinė. Mėgstamiausias maistas, balandėlį, vištieną, šaltibarščiai. Kats ir šunis iš vienos pusės, šunis ištikimi ir geriau supranta žmonės, iš kitos jie dirbo policijai. Čia aišku džiaukas. Jeigu rimtai esu turėjęs katiną, šunis ne, bet nemanau, kad esu labai tinkamas naminės gyvūnams overall. Nemanau, kad man tinka gyvūnai. Geriau, kai vėsu ar karšta. Kai pasakė mano kažkokia labai protinga draugė. Kai vėsu arba kai šalta, gali apsirengti. Kai yra žiauriai karšta, tau pizda tiesiog. Tu negali nusirengti labiau. Tai jie. Ar neprieštarautum turėti romantinius intimius santykius su LGBTQ atstovais, pavyzdžiui, bi, trans, mergina bi, taip, trans mergina ne, tiesiog. Keltas mėgstamų filmų. The Big Short, The Man from Earth, Lost in Translation, Constantine ir Rocky serija. The Big Short esu žiūrėjęs gal 10 kartų minimum, daugiau turbūt net. The Man from Earth yra mano go-to filmas parodymo žmonėms, man jis yra labai fantastiškas. Labai paprastas, bet jis paremtas gerai parašytų dialogų tarp protingų žmonių, realistinių tokių dialogų, kaip aš norėčiau, kad pokalbiai vyktų ir ko aš siekiu tarp pokalbių su žmonėm, kur galima paimti bet kokią temą. Pavyzdžiui, kas būtų, jeigu aš būčiau žmogus, kuris tiesiog nesensta. Ir ne tai, kad kai kurie žmonės, ką čia per nesąmonė, paskai, eik nahui, tipo, kurie, okei, okay, pamastom apie tai, kurie duoda tam minties. Man tie pokalbiai būna vieni įdomiausi. Yra nuorodos, by the way, aš neprisimenu metų, o ne, netaisingiu. Ne, aš ne tą nuorodą įdėjau, wait a second. Čia The Big Short, o kodėl čia? Plėt, ne tą nuorodą įdėjau, copy paste nesuveikė. Ok, reikės pataisyti nuo nuorodas. Lost in Translation, The Big Short. Naudau copy paste, bet I guess net dvi nuorodas. Ok, pataisysiu. 2007 jo šitas. Ok, va. Todėl ir skaitau on stream, kad ištaisytumėm klaidas galutinai, reikės pataisyti linkus. Ir tada serialai, apie jos biškai anksčiau pašnekėjau, bet BoJack Horseman, Breaking Bad, Better Call Saul, The Wire, Firefly, Community, Silicon Valley. Čia iš tikrųjų parašiau tokius, kai kurie yra tikrai, va, top 3, tie yra mano top 3, The Wire labai arti penketukė, Firefly labai arti, Community serialas, kuris gal nėra labai geras, o labai patinkas, man tiesiog žiauriai patiko. Ir Silicon Valley man irgi labai patiko, bet jo pataisysiu paskui tuos linkus, nes serialo tau linkai gerai sudėti. Anyway.
And that's it. Tokios pozicijos ir tiek parašiau ir aš dadėsiu ir panašiai. Jeigu kažkas nesutinka, kažkas galvoja, kad aš kažkur dalinai neteisusis ar kažką galima, bet kada suderint diskusiją, ginčią, pokalbį, nežinau, tik praneškit, suderinsim laiką ir jie. Kiekvienas tave, tame šou 100% kiekvienas kažkiek kaip čia, ras panašumų su vienu ar kitu aktorium. Nu, tai yra vienu ar kitu personažu. Neišvengiamai, nes jie aprėpė labai daug ir personažai buvo labai specifinius. Nu, jo, neišvengiamai kažkas rezonuos su kažkuriuo. O laido ritris turėtų būti pridėta prie socialinių lyčių listų. O galėtum pridėti supratimą šituose savo stansuose? Ką reiškia pridėti supratimą? Kas tau yra diskusija? Gerai, kodėl tai yra skirtumas? Ką tu nori, tipo, man tai, nu... Nelabai suprantu, ko tu nori. Galėti tiesiog pokalbis pasakyti, gerai, tu nes, aš nesutinku su tuo, arba ką tu manai... Nereikia leiblo ant to dėti. Kodėl reikia leiblo dėti? Kodėl save užsidaryti dėžę? Tai gali būti tiesiog pokalbis ir mes galim jį turėti, kokį tik norim turėti, kalbėdami apie dalykus. Kodėl mes turim uždėti taisyklės, tipo, tos, kur paskui gal limituos tą patį pokalbį. Aš nelabai žinau, ką tu klausi čia. Paskaitėjai, kad aš neteisius kažkur arba nepritari, arba tau įdomu, ką aš... Kodėl taip mastau, nu, tai jo, tą ir galima tada paklausti ir pokalbį turėti, and that's it. Dabar labai karšta, true, žiauriai fucking karšta. Big Short tikrai reiktų pažiūrėti, žiauriai geras filmas, nustokite dėlioti. Ok, atsakiau, lygtais į viską. O tame BoJack Horseman tikrai buvo dalis BoJack'o, kur aš nu, radau panašumų į save irgi, bet ne tiek daug, tipo. Bet, yeah. Tikrai ten galima rasti savęs tuose personažuose. Ok, that's it. That's it su mano skaitimu. Aš tai paskui galėsiu iškirpti ir įdėti YouTube'o tokį trumpą pareiškimą. Ir gal kažkas susidomės. Na, kuo tu sieki su savo šitom pozicijom? Prikviesti žmonės diskusijom pokalbim, koks tikslas? Parašyti savo pozicijas, kad žmonės žinotų. Tai yra... Tai yra mano svetainė, kur yra apie mane, kurios dabar nekrauna. Ai, ne, never mind. Tai yra mano video linkai. Koks tikslas įdėčiau mano video linkus, kad žmonės rastų, žinotų kur. Koks nuorodų linkas, kad žmonės rastų, žinotų kur. Apie mane, mano istorija, kad žmogų, kuriam įdomu apie mane, jis žinotų, vat, kad yra parašyta apie mane ir nu, atsakymai yra. Kad žmogui, kuriam įdomu, kokia karaliaus pozicija apie abortus. Čia yra mano pozicijas. Koks tikslas, kad žinotų žmonės? Tai čia ir yra tikslas, kad žinotų žmonės. Jeigu kažkam yra įdomu, kad žinotų. Aš nesuprantu, ko tu tiksliai klausi. Jeigu tau neįdomu, man neįdomu, ar tu žinosi ar ne. Įsivaizduok, kaip dažnai užduodamų klausimų sekcija po mano streamu. Tai čia aš ją praplėčiau ir parašiau tom temom, kuriom, nu, kyla diskusija ir kur mes šnekam ištisai. Kiek aš kartu kartojau neduok durnių kelių, kiek kartu kartojau konfliktą, tai tik mano nuomonė. Tai jeigu kam bus įdomu, yra parašyta, ar jie žinos, tai tam, kad jie žinotų. Aš nesuprantu, ko tu klausi. Aš nežinau, ar aš kažko nesuprantu, ar aš netaip perskačiau, ar tu kažkaip netaip suformuoji. Aš nesuprantu, ko tu sieki šitais klausimais gal. Okay, I guess to reikia, okay, supratau. Kad neskaitų, kad Rusija palaiko, jo, ir plus, dieve, kiek mane laiko vienokio ir kitokio, ir kiek visokių pozicijų aš apie save girdėjęs, kur, nu jo, ir kadangi mano vertybė yra tas žinojimas ir panašiai, aš noriu, kad būtų parašyta aiškiai, nes aš apie trans žmonės, apie lytitą, esu ginčiasi su žmonėm. Realiai, aš prisikabinu prie tam tikrų nelogiškų dalykų, čia mano tas senas pavyzdys, kur sakau, kur galima, jeigu ateis kažkas pasakyti, Hitleris buvo kanibalas, jobanas ir pedofilas. Ir žiauriai tragiškas žmogus. Ir aš pasakysiu,
Pala, jis. Ką čia nusišnekėjai, jis nebuvo kanibalas. Ir man atrodo, ir pedofilas nebuvo. Parodyk šaltinius. Ir pats tupiausias žmogus planetoje, kuriuo aš nekenčiu, karalius Hitlerį palaiko, sakys. Karalius gina Hitlerį. Ir kitas koks nors išgirdęs atgarsį to žmogaus, karalius gynė Hitlerį, jo gyniau, kai jį kanibalų vadino, turbūt taip galim pasakyti, nes čia yra tiesiog melas ir nesąmonė. Bet negyniau Hitlerio. Aš tą argumentą puoliu, kai jis kanibalas arba pedofilas, žinai. Ir va žmonės paims, išsuks tavo pozicijas, savai priims. Ir todėl ir gimsta, kad didžiai daugumai, apie ką prieš tai šnekėjom, reikia disclaimerio 17 puslapių, kol tu apie bet kokią poziciją galėsi pradėti šnekėti. Aš to nekenčiu. Tai aš noriu, kad būtų tos pozicijos vienoj vietoj, kad žmogus, jeigu iš tikro nori mano poziciją žinot, nes aš ir velnio advokatą gan dažnai mėgstu pažaist, kur, pavyzdžiui, mes su Arija šnekėjom tam video apie vyriškumą ir man komentaruose rašo žmogus, kai tavo pozicija apie vyriškumą ir aš po šešto komentaro turiu, pala, mano pozicijos apie vyriškumą čia niekur nebuvo. Mes kalbėjom, ar galima vyriškumą sakyti, ar logiška sakyti, kad amerikietis respublikonas, ar amerikiečių respublikonui būtų logiška sakyti, kad vyriškumas nyksta. Va, apie ką mes kalbėjom. Tu net neįsivaizduoji, kokia mano pozicija apie vyriškumą. Bet vat jisai galvoja, kad aš gyniau tą poziciją, jis gal pradžios neišgirdo ar kažką, kad čia mes kalbam apie fiktyvaus respublikono poziciją. Jis galvoja, kad aš tokią poziciją laikaus. Ir man tas labai užpisa. Kai žmonės nesupranta būtent apie ką ginčas, nesupranta būtent kas esmė ginčo arba kokį dalyką aš challenge'inu, kurią mintį, jie galvoja, kad, pažiūrėjau, čia yra mano pozicija. Tai man tas labai užpisa tiesiog. Karalius vaikus vogė, okei, supratau. Tai aš labai norėjau, ir jo, ir kai tiek tos misinformacijos yra, aš labai norėjau, kad būtų bent vienoj vietoj rašytos, aiškiai, mano pozicijos, bent jau tokiais esminiais gal klausimais, ir sakau, čia plėsiu tą.